Ačiū tau už meilę. Už naktis bemiegės. Už švelnumą rankų. Šilumą širdies. Visada tu būsi kaip gražiausias žiedas. Gėrio ir kantrybės. Džiaugsmą ir vilties. Man mama yra gėris. Man mama yra visas mano turtas. Man mama yra brangiausias žmogus pasaulyje. Myliu tave, mama. Ar žinot, kokia graži šventė artėja? Mamos diena? Mamos diena. Gimtadienis mano. Ką tau reiškia žodis mama? Mama man reiškia visą pasaulį. Meilė, rūpestį ir šilumą. Mama mane užaugino, mylėjo, rūpinosi. Daug. Viską tikrai. Meilė, draugystė. Myliu tave, mama. Mamos aš neįsivaizduoju savo gyvenimą, nes pats nei valgyti nemoku gaminti, nei lovą pasikloju. Tai man mama irgi yra tiesiog viskas, nes jinai man iš tikrųjų yra artimiausia draugė. Su ja kalbuosi netgi daugiau negu su geriausiam draugiam, tai aš net neįsivaizduoju, kaip būtų. Tiesiog mama yra pasaulis ir gyvenimas ir žemė ir namai ir maistas ir šiluma ir viskas. Kaip žadi nustebinti savo mamą? Čia yra paslaptis, jai turbūt tai tikrai patiks. Tai žadu nupirkti kokią nors įdovaną, turbūt labiau simbolišką. Nemanau, kad mamą reikia sveikinti tik per tą dieną, reikia visada mamai padėti ir visada ją apdovanoti. Aš tai namie nebūsiu. Tai čia dovana ir yra.